Bro, what are you talking about, man? Do me a favor, please. Get out of here. Nu ką, pagaliau grįžo iš dažyklos mūsų drakonas, ilgai laukiam, nudažė gerai, aišku, šiokių tokių niuansų buvo. Vienas iš niuansų, tas perėjimas karbono galvom, kaip padaryti, tai ta linija nelabai gražiai atrodo, tai manau mes aerografiją padarysim tokią juodą juostą ir dar kartą perlaukosim sparnus, kad gražiai susileistų. O šiaip mašina grįžo labiau paskersta negu atidavėm, tai reikėjo šitą stiklą išimti dar, visas apšyvkės nuimti, nes ir prie rankenėlių prieit. Tai bandysim pradėti surinkinėti. Pradėsim nuo vidaus. That's what she said. Susidėsim panelės, airbagus, viską susijungsim ir tada eisim prie priekio, susidėsim radiatorius, tenai priekį viską susijungsim ir bandysim ją užkurti. Pažiūrėsim, kas gausis. Tai va, čia tas perėjimas, ta linija nelabai gražiai atrodo. Tai aš manau, mes aerografiją čia vat aplinkui tokią juodą juostą ir dar kartą perlakot sparną. Ir manau, ganėtinai gražiai susileistų. Nu va, atėjo diena, galim bandyti surinkinėti mašiną atgal. Tai planas būtų toks, kad susirinksim duris, abidvi, susidėsim apšyvkės, susidėsim rankenas, kolonėlės, veidrodžius, susijungsim viską, kad mėtųsi aplinkui mažiau tų detalių. Ir tada bandysim išsivalyti vidų ir dėsim panelę. Ir nuo panelės eisim tolyn. Panelę sudėjus atgal, pasižiūrėjom viską ir viską susijungiam. Šiaip viskas tvarkoj buvo, išskyrus neveikia kelienio, po kelienio ir vairuotojo kelienio yra dangtelis su lempa po kojom ir kolonėlė. Tai ta lempa, tas vadinamas ambient lightas neveikia. Tai aiškinomės, kur čia gali būti problema, nes laidai atėjo, kai mašina atvažiavo, tai tiesiog laidai buvo, o to dangčio su lempa nebuvo, tai nupirkom naują iš pastos, įdėjom, tačiau neveikia, bet pasirodo elektrikai paaiškino, kad yra grandinė ir reikia perkodoti. Tai va, tą persikodavom ir susitvarkėm. Tai čia galutinis toksai rezultatas buvo, kad viską davesti iki galo.
Jeigu jūs ieškote kokybiškų stiklų montavimo išėmimo specialistų, tikrai gerai dirba, galim rekomenduoti, pasidalinti kontaktais. O video tikrai gerai padarė kokybiškai ir greitai. Salono darbai persivertė į antrą pusę, tai dabar mums liko susidėti galus, galinės sėdynės, šyfkės, airbagai, tai realiai viską kraunam atgal, taip kaip išėmėm. Yra problema. Yra problema, lempa. Ai, palauk, mes galim jį taip išimti. Gal. O. Išsprendėm. Bendrom jėgom išsprendėm. Tebūnie šviesa. Pas mane dega. O, žiūrėk. Dega, ką pajungiau. Nu, tai nakvosiu aš šičia tada. Tada šičia nakvosiu. Nu ką, mūsų M4 salonas panašėja į normalų mašinos saloną. Tai susidėjom panelę, ilgai krovėm, nes laidus reikėjo persivest keliose vietose, nesujungiam, tai reikėjo vėl išardyti iš naujo, nu bet galų gale viską sudėjom, viską sujungiam, viskas tvarkoj. Susidėjom sėdynės, gale apšyfkės, tai salonas kaip ir viskas, tik tai liko durų apdailos. Durų apdailų dar nededam, nes laukiam kelių detalių. Turėjom problemą su veidrodžiu, va parodysiu, tai Kristi. Kadangi veidrodis mūsų buvo daužytas, čia jį nusiardėm, nusipirkom iš BMW šitas detalės, kurios turėjo keistis, bet šita detalė neišardžius arba nesulaužius šito neužsideda. Faktiškai turi visą mechanizmą nuimti, kas yra įpresuotas ant ašies. Tai esam tokioje situacijoje, kad užsisakėm naują veidrodį, tik tai dangtelio nereikia mums, nes turim karbono dangtelį, dangtelis viskas tvarkoj, sveikas, originalus. Tai va, tai šitos detalės kaip ir netinka, nors BMW pardavinėja, bet
bet neįmanoma pakeisti, nes paprasčiausiai čia turi užsikišti, o va čia va viskas lūžta ir faktiškai tik tai nuėmus visą mechanizmą galima būtų uždėti, bet jeigu nuimsim, pačio mechanizmo nebeuždėsim. Tai laukiam veidrodėlio šitos pusės, tada galėsim susidėti kolonėlės, apdailas, čia visus moldingus ir bus viskas tvarkoj. Kitoj pusėje irgi tas pats, apdailos dar nedėjau, nes laukiam mažos dalies moldingo. Čia juoda detalė, jos nėra kažkur tai pametam, tai šita ateis, susidėsim veidrodžius, kolonėlę, apdailą ir viskas. Salonas bus vieta. Sekantis etapas mūsų, tai stumsim mašiną ant pakelėjo. Nusiminėsim buferį, nusiminėsim sparnus, nes reikia groteles sudėti ir bandysim susirinkti visą priekį. Priekį viską turim, visi radiatoriais atgal, susijungsim visas šlangas, viską. Ir tada pabandysim užkurtą, ne Kristi? Jau tą padarysim oficialų tą kūrimą. Pažiūrėsim, kaip dirba, kaip kas ir surinksim visą priekį. O tada prasidės įdomioji dalis. Karbonai, modifikacijos. Dar čia, kol dėsim priekį, reikės susidėti, nes dėsim front mount intakus, tai reikės čia išsiimti, išsikirpti čia plasmasę, kad čia sueitų oro filtrai. Nu, žodžiu, čia bus darbelio, bet viską dokumentuosim ir žiūrėsim. Bet iš esmės mašina jau įgauna vaizdą. Dėsim ratus, važiuoklę, čia dar plasmasių biškį trūksta, veidrodėlį dar susidėsim. Stiklą vakar įdėjo, viskas tvarkoj, tiek šitą, tiek mūsų galinę Fordkę, nes Fordkę reikėjo išimti dažant, bet dar daviau, kad užtamsintų, nes buvo plėvelė subraižyta ir labai matėsi, tai užtamsinom naujai, įdėjom, viskas vietoj ir bandom stumt ant pakelėjo. Okay, let's go. Vėl laikyti. Kaip sakoma, jeigu bus bėda, Zateškė bus visada. Prasidėjo priekinis variklio dalies surinkimas, pati maloniausia dalis kaputėse. Tai susidėliojom šlangas, kur kas turi būti ir pasidarėm vietą radiatoriams, nes pats radiatorių dėjimas tikrai buvo gan sudėtingas, nes vietos mažai ir visų radiatorių vienu kartu neįdėsi, turi ventiliatorių, po sudėt laikiklius, tada vieną radiatorių, tada heat exchanger iš apačios variklio aušintuvą ir taip toliau. Tai tas gan pasunkino procesą, bet susitvarkėm. Čia yra šlangas,
Čia yra nauja šlanga. Išeina iš ten. Iš ten. A ką darai? Tvirtinu. Ko mums dabar nereikia. Gerai, čia gale. Zateškių gaila. Čia yra šitas. Jisai keisis. Taip, tai dabar čia yra aušinimo žarna šoninių radiatorių. Kadangi jinai yra nutrūkus, mes susisakėm naują, tai ją keičiam. Taip. Šita eina lauk. Trumpas update'as. Buvo pakelta mašina. Okay. Baigiau. Oh shit. Here we go again. Pirminėjau, originalių išorinių radiatorių nedėsim. Nusipirkom iš Šimoto, iš mūsų tiekėjų. Jie upgrade'inti radiatoriai, tai tikėsimės, kad aušinimas bus geresnis. Va. Gražuoliai. Bet čia šitos pusės.
išsiėmėm originalią įsiurbimo sistemą, tai oro filtro dėžės, oro filtrais ir žarnom, kad būtų lengviau tiesiog dirbti. Ir be to mums jų nereikia, nes kaip minėjau, dedam tintikus. Eina. Reikia. Čia guma. Ašinavo praskėtas. Čia tik tai laikinai dabar. Užsuk. Skolinas, o tas ličio tai stovi. Nu ką, tai su tėvuko pagalba susidėjom radiatorius, nes reikėjo antrų rankų, susidėjom visus radiatorius. Šitą tik tai pasikabinom šoninį, nes dar laukiam breketų. Susijungiam šlangą, susipylėm antifrizą, pasikeitėm šovinį ir pabandysim užkurt mašiną. Tai pasižiūrėsim, ar kūrėsi šitą mašiną ar ne. Ar reikės metalo laužą vežti. Šitas akumas, kurį buvom pasiskolinę, jau nusėdo nuo stovėjimo. Tai teks mums dėti savo ličių akumą. Ta, kur nedaug sveria. Daug sveria? Šitas geras, tiktų man patį. Daugiau visko vyksta. Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo! Nu ką, mašiną užkūrėm, šypseną veide, kūrėsi, dirba variklis gražiai. Dar reikės man antifrizo nusipirkti, nes trūksta. Rašo, kad 7 litrai, bet man atrodo tikrai daugiau. Ir jo, vienas galvos skausmas dingo. Ir dabar tik tai damušinėt. Susidėsim priekį, susidėsim spiruoklės hasus, kobros, kol nuimti sparnai. Nu ir susirinksim ir jau gal kokios savaitėlės bėgi galėsim išstumti lauką, pravažiuoti, pažiūrėsim ar važiuoja. 3 days later. Apsirinkom M4 priekį, tai va susidėjom visus radiatorius, viską pasijungiam, susipylėm 5 litrus antifrizo, bet antifrizo trūksta, tai užsisakėm dar, turėtų ateiti rytoj, tai pabandysim norint normaliai sistemą, kai gausim likusį antifrizą. Laukiam dar šitos pusės radiatorių šoninio laikiklio, dar kelių detalių, tai
kol laukiam, irgi turėtų rytoj ateiti, kol laukiam, galvom, kad būtų gerai susidėt važiuoklę. Kadangi viskas nuimta, sparnai nuimti, tai kaip ir minėjau, bandysim dėti Cobra Has, Height Adjustable Suspension, aukščio reguliuojamos spiruoklės. Tai spiruoklės ir dedasi ant amortikų reguliuojamo aukščio, pavadinkim, mountai. Ir pasidarysim, jaučiu, uždėsim patį aukščiausią, paskui pasižiūrėsim, susireguliuosim pagal tai, kiek mum reikia, nes Lietuvos keliam nesinori visiškai nusileisti, nes paskui žiemą mes valysim sniegą nuo garažo turbūt su tą mašiną. Tai jo, pabandom susidėti, o rytoj dasimušim priekį, manau. Dar front mount intikus irgi reikėtų rytoj susidėti, kol viskas čia atvira, tai tie, pavadinkim, priekiniai oro filtrai, oro paėmimo sistema. O dabar kimbam į darbus su važiuoklė. Va, jeigu važiuoklė kažko trūksta, nueikit pas mus į puslapiuką. Laukiam dalių, nusprendėm susidėti savo važiuoklę. Tai kaip ir minėjau, dėjom Cobra Suspension Has kit, tai reguliuojam aukščio spiruoklės. Iš esmės nebuvo labai sunku pakeisti, ypač kad mes buvom nusiėmę sparnus. Šitie palaikyk biškį. Ta nuimsim nuo to. A few minutes later. Tai ko tu filmuoji? Tai reikėjo tiesiog atsikabinti stabilizatorių, atisukom apačioj priekinį kelmą, susileidom viską, atsisukom amortiko viršų ir viską išsitraukiam. Vienintelis dalykas, ką reikėjo padaryti, tai nuo originalių amortizatorių nuimti tvirtinimo lėkštes, ant kurių statosi spiruoklė, nes toliau dėjom Cobra Suspension duotus laikiklius spiruokliam. Gerai. Sumontavom prie priekinės spiruoklės. Buvo biški reikalų, reikėjo pažaisti, kaip pastatyti ant to, pavadinkim, adjusterio spiruoklę ir gražiai leisti, bet šiaip ne taip įdėjom. Dabar padarėm 10 mm, tiek vieną, tiek kitą pusę, o paskui žiūrėsim, kaip mašina stovės ant tų ratų, kurie jau bus ant mašinos. Tai galbūt reikės biški pareguliuoti, paleisti viršų arba paleisti žemyn, žiūrėsim nuo situacijos. Sekantis dalykas - susikraut galinės spiruoklės ir tada laukiam šoninio laikiklio radiatoriui, susidėsim radiatorių ir laukia mūsų įsiurbimas. Tai įsiurbimą sudėjus, sukrausim buferį ir bandysim viską surinkti atgal. Tai po truputį judam į priekį. Bandom dėti galinės spiruoklės. Neatiduoda bjaurybę.
Parsivežėm radiatoriaus laikiklį naują iš Krastos, tai vat jį susidėsim. Čia turėtų būti viršutinė dalis. Taip pasisodinsim radiatorių į priekį. Taip pat veidrodėlis atėjo, moldingas, tai galėsim veidrodžius susidėti. Ir toliau dėsim čia priekį, dėsim intyką ir paskui bandysim susirinkinėti visą buferį. Kadangi jau turim savo trūkstamą moldingo detalę ant keleivių durų, juoda detalė, juodas moldingas po veidrodėliu, tai galėjom pagaliau susidėti visas duris, nes be moldingo mes negalėjom veidrodžio įdėti. Tai atėjo ir veidrodis ir moldingas, susisukom viską, užsidėjom apšyvkes ir keleivio duris, kaip ir viskas. Čia bus apšyvkes. Nu, kaip kokybė? Geriau girdimės. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Tikiuosi nepamirštat prenumeruoti, duoti tą liuksą, o mes toliau varom dirbti.